Pamokos tema – Johannas Wolfgangas Goethe – Faustas. 18 amžiaus literatūros raidą baigė dviejų didžiųjų vokiečių rašytojų – Šilerio ir Goethe's kūryba. Juodu nuėjo panašų kūrybos kelią – nuo audringojo iki klasiškojo, bet jų estetinės pažiūros ir meninio vaizdavimo principai skirtingi. Pakalbėkime šioje pamokoje apie vieną iš jų. Johannas Wolfgangas Goethe gimė Frankfurte prie Meino, pasiturinčio